Good morning. My name is Matthew, and today we are going to be in Galatians 3:22. And we'll be finishing somewhere at the beginning of chapter 4. Okay, so the topic today and the specific passage that we're talking about is adoption. Specifically, divine adoption. And it's interesting because I chose this passage because last week we talked about love, and the week before that Modestus talked about family. Parinkau šią temą dėl to, kad prieš praėjusią savaitę kalbėjome apie meilę, o prieš tą savaitę kalbėjome apie šeimą. Okay, so what is adoption? Taigi, kas yra įvaikinimas? Many of us here know firsthand what adoption is because they either adopted a son, a daughter, or a pet, or something, someone. Kai kurie iš mūsų tiesiogiai žino, kas yra įvaikinimas, nes kurie arba buvo įvaikinti, arba turi įvaikintų vaikų, arba kažkas galbūt yra įsivaikinęs šuniuką arba kačiuką. But specifically with people, it's just taking someone that does not belong to your family into your family and raising them as your own. Bet šeimos kontekste tai yra paėmimas kažko, kas yra ne tavo šeimos narys ir padarimas jo šeimos nariu. So in a way, it's a type of gift. It's something that is done for someone else that they oftentimes don't have control over. Tai yra kaip dovana, tai yra padarimas kažką gero kitam žmogui, o ko jisai negali pats įtakoti. And this usually results in a totally different life for the person who's being adopted. Dažniausiai įvaikinimas iš tikrųjų pakeičia to įvaikinto žmogaus gyvenimą. Okay, so why does Paul talk about this? Why would Paul talk about divine adoption? Kodėl Paulius kalba apie dievišką įvaikinimą? We find the answer in the context of the letter itself to the Galatians. Ir skaitydami Galatams laišką, turėtume rasti atsakymą. Okay, so the Gentiles are essentially non-Jewish people. Visi pagonys buvo laikomi ne tie, kas yra nežydai. So the Galatians are non-Jewish Christians. Taigi Galatai taip pat buvo nežydų kilmės tikintieji. But they are being influenced by Jewish Christians to adopt their Jewish practices before they become Christians. Tačiau tikintieji kilę žydų bandė juos įpratinti elgtis tradiciškai, kas buvo būdinga žydams. So basically they're saying you must become Jewish in order to become Christian. Žydų tikintieji sakydavo, jeigu visgi norit būti krikščionimis, jūs taip pat turi tapti ir žydais. And in order to teach them that this is wrong, ir tam, kad parodyti, jog tai yra netiesa, Paul gives this example of adoption. Paulius parodo įvaikinimo pavyzdį. Okay, so this isn't the only way to describe God's relationship to people. This is just one example. Čia tik vienas pavyzdžių, kaip Dievas priima žmonės į savo šeimą. Okay, so the letter of Galatians is very passionate. It's full of emotion. Laiškas Galatams yra labai jausmingas ir pilnas emocijų. We know this from the things that Paul says. Ir žinome iš tų žodžių, kuriuos Paulius naudoja. Specifically, he calls them fools. Ypatingai iš to, kad jis juos vadina kvailiais. This isn't normally a good thing to do when you're trying to convince someone that you're right. It's call them names. Jeigu nori kažkurį žmogų įtikinti kažkom, pravardžiuoti nėra labai gera idėja. But he also says, I'm not trying to please you, I'm trying to please God. So we know that what he's going to say is not going to be nice. Tačiau Paulius taip pat sako, aš nesistengiu jums įtikti, aš noriu įtikti Dievui. Taigi galim suvokti, kad ten, kur eina Paulius, panašu, kad nebus labai švelni kalba. And we see that the Galatians are starting to adopt these Jewish practices. And so Paul brags about how Jewish he actually is. Tai panašu, kad Galatai iš tikrųjų bandė prisimti tam tikras žydų tradicijas ir tam, kad įtikinti, Paulius net išpasako, ant kiek giliai žydas jis pats yra. Okay, so Paul's seen this problem before, and he tells us this in chapter 2, verse 4. Ir tai jisai pasako
Galatų 2 skyriuje 4 eilutėje. He gives this story about this time he goes to Jerusalem, and he actually has an argument with the apostles there. Tai pasakoja apie tai, kaip jisai keliavo į Jeruzalę ir kaip net susiginčijo su apaštalais. And the result of this argument is that they all agreed that they didn't have to be Jews in order to be Christians. Ir to ginčo pasekmė buvo, kad visi apaštalai sutarė, jog nežydų kilmės tikintieji neprivalo tapti žydais, kad galėtų būti tikinčiaisiais. And this is proven in chapter 2, verse 3, because a Greek person, Titus, goes with Paul, and he leaves saying, I don't have to become circumcised in order to be a Christian. Ir kaip įrodymas yra Galatų 2 skyriaus 3 eilutė, kur Pauliaus palydovas Titas sako, nebuvo apipjaustytas, kad galėtų būti tikintis. Okay, so that was in Jerusalem, but some of those people now have come to Galatia. Taip, Jeruzalėje jie kaip ir išsiaiškino, kaip dabar veiksmas vyksta Galatose. Okay, so the Jews show up to Galatia. Taigi, žydai pasirodo Galatijoje. And they see that the Christians there the Jewish Christians are mixing and mingling with the Greek Christians, and they don't like this. Ir tie tikintieji mato, kad žydų kilmės tikintieji ir pagonių kilmės tikintieji tarpusavy pradėjo jau labai stipriai maišytis ir žydams tai nepatiko. So we have Christians conflicting with Christians, basically over racism. Taigi, krikščionys konfliktuoja su kitais krikščionimis ir pagrindas yra iš principo rasizmas. And Paul again stands up to these Jewish Christians and says, the works of the law do not make one right or just before God. Taigi Paulius, kalbėdamas apie tuos žydų tikinčiuosius, sako, kad tikėjimo darbais nebus išteisintas nei vienas. So scholarship kind of debates over what this means, works of the law. Ir mokslo bendruomenė iš tikrųjų labai dar nesutarė galo, ką reiškia tikėjimo darbai, įstatymo darbai. And to, I guess, make it simplified, it's either salvation through works, Supaprastintai diskusija vyksta, ar tai yra išgelbėjimas per darbus, or it's adopting these Jewish practices that has to do with their culture and race. Ar visgi kalba eina apie žydų tradicijų įsisavinimą. Either way, the key to understanding this conflict is association. Ir kaip ten bebūtų, raktas į šitą konfliktą yra tiesiog kažkokie tais įsivaizdavimai. The Jewish Christians are saying, yeah, Jesus is great, but Moses and Abraham are what defines our faith. Ką žydų tikintieji iš principo sako, taip, Jėzus padarė nuostabų darbą, tačiau Mozės ir visų kitų pranašų reikia nepalikti. And Paul says, yes, Abraham and Moses are important, but Jesus is the fulfillment of what you believe already. Paulius sako, taip, Abraomas ir Mozė iš tikrųjų jie padarė didelį darbą, paliko didelį palikimą, tačiau Jėzus visą tai užbaigė. Okay, so in chapter 3, verse 2, Paul asks the most important question to him, which seems kind of strange. Taigi, 3 skyriuje 2 eilutėje Paulius klausia patį svarbiausią klausimą. And this is where we get into his argument on divine adoption. Ir čia prasidės diskusija apie dievišką įvaikinimą. He said, how did you receive the Spirit? Jisai klausia, kaip jūs gavote šventą dvasią? Now, it's important to think about why would Paul ask that, because the Jews are thinking, what does that have to do with what we're fighting about? Keistas klausimas, nes žydai turbūt galvotų, kaip tai susijęs su mūsų nesutarimu. Okay, so we're being introduced to this idea that Jesus introduced right before he ascended into heaven in Acts 1. Čia diskutuojam čia susiduriam su ta pačia mintim, kurią Jėzus paliko prieš pat pakildamas į dangų. When Acts 1, Jesus, right before he ascends, he says, wait for the promise, okay, keyword, and then you will receive the Spirit. Pirmame apaštalų darbų skyriuje, prieš pat pakylant į dangų, Jėzus pasakė, laukite išsipildymo, pažado išsipildymo, laukite šventosios dvasios. So essentially, Jesus is writing a will right before he dies. He says, when I die, you are going to receive the Spirit, which is your inheritance. Tai yra kaip palikimo rašymas prieš mirtį. Jėzus prieš iškeliaudamas pasakė, kai aš išeisiu, jūs gausite šventąją dvasią. Oftentimes, the Spirit
in other letters of Paul, 2 Corinthians and Ephesians, Paul refers to the Spirit as a guarantee. Ir dažnai savo laiškuose tiek korintiečiams, tiek efeziečiams Paulius šventąją dvasią laiko kaip užtikrinimą. In other words, a down payment, something that proves that the rest is coming later. Kaip užstatas, arba kaip įrodymas, kuris patvirtina, jog likęs išgelbėjimas yra pakeliui. Okay, all of that is kind of just backstory to what Paul is about to say. Čia tiesiog šiokia tokia priešistorė, kad galėtume vėl grįžti prie Pauliaus diskusijos. Okay, so he says, inheritance is through a promise that was given to Abraham, and it's achieved through Christ. No, inheritance is through a promise to Abraham through Christ. Paulius sako, kad paveldėjimas ateina per pažadą, kurį Abraomas gavo. And this promise was given to Abraham, unless if you care, it's Genesis 12 and 18. Ir tas pažadas buvo duotas Abraomui pradžios knygos 12 skyriuje. Okay. So, in Galatians 3, chapter 22, we'll start. Taigi, Galatams 3 skyrius 22 eilutė. Paul says that the law enslaved the Jewish people. Paulius sako, kad įstatymas pavergė žydus. And we can see this one of two ways. Ir tą galime matyti vienas iš dviejų būdų. That they literally were forced to work in order to win the approval of God. Jie buvo tiesiogiai priversti dirbti tam, kad gauti Dievo malonę. Or we could, that's focusing on the work aspect of slavery. Tai tiesiog dabar pamastykime apie tą darbo dalį, kalbant apie vergyją. Or we could focus on the position that they were actually in, that no matter what they did, they were still slaves. Arba galim galvoti apie tai, kad kaip vergai, ką jie bedarytų, niekas nepakeis jų statuso, jie vis tiek liks vergais. But Paul says that the law was like a guardian or a tutor or a teacher. Paulius taip pat sako, kad įstatymas buvo kaip ir mokytojas, kaip ir tas, kas apsaugo. It's preparing them for something. It's teaching them like a teacher would teach a child. Įstatymas buvo kaip mokytojas, kuris moko vaiką. So what are they being prepared for? What are they being taught about? Kam žmonės buvo ruošiami, ko jie buvo mokomi. And this is the answer, obviously, to Paul, is this promise. It's the Spirit of God coming upon them. Ir Paulius tai aiškiai atsako, kad tam pažadui išsipildymui, kai šventoji dvasia ateina ir išsilies ant žmonių. So Paul says in chapter 3:25, he says, we no longer need a tutor, we no longer need a teacher, because we are now sons of God. Taigi 22 eilutėje 3 skyriaus Paulius sako, mums jau nebereikia mokytojo, mes jau esame kaip vaikai, sūnūs. And this is something that everyone in Galatia would know firsthand what this means. Ir Galatai tą puikiai turėjo suprasti. Why is it important to be adopted by God? Kodėl yra svarbu būti Dievo įsūnytam? In the Bible, we see the firstborn son is typically always the center of attention for the inheritance of the father. Šventam rašte dažnai matome, jog pirmagimis yra tėvų centras, į kurį jie sudeda savo tą visą viltį. We also see in the Hebrew scriptures that oftentimes this is reversed, that the son Jacob or Joseph, who had no right to the inheritance, receives it instead. Tačiau šventam rašte matome daug istorijų, tokių kaip Juozapo arba Jokūbo, kur tas asmuo, kuris neturėjo gauti pirmagimio teisų, jas gavo. So when Paul says in chapter 3:26, you all are now sons, it's kind of a strange concept for them to understand. Taigi, kai Paulius taip drąsiai Galatams sako, jūs esate visi dabar sūnus, jiems tai šiek tiek yra sunkiai suvokiama. And maybe even as modern thinkers or modern people, we are thinking that this is offensive and sexist. Ir galbūt šiuolaikiniam protui atrodo šiek tiek įžeidžiančia arba net diskriminuojančia. A woman may say, well, why can't I be a daughter of God? Why do I have to be a son? Nes moteris galėtų pasakyti, kodėl aš galiu būti Dievo dukra, kodėl aš turiu būti Dievo sūnus. But think about the rights of the firstborn son in this time period. Only this firstborn son receives the inheritance. Only the son receives the land and the wealth of the father. Tačiau
to konteksto, kuriame buvo parašytas laiškas, tik tais pirmagimis sūnus turėjo visas tas teisės. Tik pirmagimis sūnus paveldėjo turtus ir žemę. So when Paul says this to women, men, children, anybody who typically wouldn't deserve the inheritance, it's a pretty radical statement. Taigi, taip sakydamas, kad jūs visi esate įsūnyti, Paulius gan radikaliai pasako, jog visi, kurie pagal tuometinę tradiciją būtų buvę neverti to, jie yra įsūnyti. Paul says in chapter 3 again, in verse 27, that the sons of God are dressed in Christ. 27 eilutėje sako, kad Dievo sūnus yra And this is dressed in Christ. aprengti Kristumi. And this is also a biblical thing that we see, specifically in the book of Esther. Ir tai vėlgi yra biblinis vaizdinys, kurį galime rasti, pavyzdžiui, Esteros knygoje. There's a particular bad character named Haman who wants to put on the robes of the king. Yra toksai blogas veikėjas Hamanas, kuris labai norėjo apsirengti karaliaus rūbą. But there's another character, Mordecai, who actually gets the robes of the king and he's elevated to this high position. Tačiau nuolankus žmogus Mordekajus yra tas iš tikrųjų, kuris gauna tos karaliaus rūbus ir būna pagerbtas. And in the New Testament, we also see this with the story of the prodigal son, or the lost son. Panašią istoriją matome ir sūnaus palaidūno istorijoje. And in Luke 15, the son actually puts his own robe on a son that has no business receiving this gift. Ir Luko 15 skyriuje, kai tėvas uždeda savo apdarą sūnui, kuris visiškai buvo to nevertas. Okay, so Paul also says that the heir, or the person who's received this inheritance, is nothing without receiving the inheritance. They're no better than a slave. Paulius sako, kad žmogus, kuris gavo tą paveldėjimą, be to paveldėjimo jis yra niekas, kaip ir vergas. But Paul in chapter 4, verse 4, he says that Jesus is the true heir to the promise that was given to Abraham. Ketvirtame skyriuje toliau Paulius tęsia sakydamas, jog būtent Jėzus yra tasai sosto paveldėtojas. But he doesn't keep it. Jesus doesn't keep this right. He gives his inheritance away. Jėzus yra tas sosto paveldėtojas, tasai pirmagimis, kuris turėjo, bet jisai nesilaiko to savo teisės paveldėjimo, bet atiduoda ją. Paul says that a slave and a firstborn son who has not received their inheritance are basically equal. Tai ką Paulius sako, jog vergai ir pirmagimis iš principo yra vienodi. But once the son receives the inheritance of the father, that the difference between a slave and the firstborn son is infinite. Tačiau, kai pirmagimis gauna paveldėjimą, tai skirtumas tarp pirmagimio ir vergo pasidaro jau nebeaprėpiamas. So basically, Paul is saying that Jesus gave away his inheritance from God so that we all could be the firstborn son. Taigi Paulius sako, kad Jėzus atidavė tą savo pirmgimio teisę ir visą paveldėjimą mums visiems, kad mes būtumėm tie pirmagimiai įvaikinti Dievo šeimoje. And it's a great mystery how the death and resurrection of Jesus does this for us. Ir be abejo, tai yra slėpinys, paslaptis, kaip Kristaus mirtis ir prisikėlimas iš tikrųjų pasiekė tai. So when Paul asked the Galatians, he said, "How did you receive the Spirit?" Taigi Paulius klausė Galatų. Kaip jūs gavote šventąją dvasią? He's saying, "How did you become sons of God?" Kitaip tariant, jis klausė, kaip jūs tapote Dievo vaikais? Is it because you're Jewish? Ar dėl to, kad jūs buvote žydai? Or is it because God made you his son through Jesus? Ar dėl to, kad Dievas padarė jumis savo vaikais per Jėzų? Okay. Unfortunately, this example is kind of uncertain. It's unclear, possibly, in one small aspect. Tačiau šitas pavyzdys, kurį Paulius parodo Galatams, galbūt ne visai iki galo jiems ir aiškus. And what seems strange to us may actually make the argument stronger. Tačiau būtent tai, kas mums atrodo keista, galbūt kaip tik ir sustiprina ginčo pozicijas. And here's the reason why. Slaves were also considered part of the family in the first century. Ir taip yra todėl, kad
pirmame amžiuje net ir vergai buvo laikomi kaip ir šeimos nariais. And there's plenty of examples of famous former slaves who gained prominence and wealth and prestige in their later life. Ir yra labai daug pavyzdžių, kai buvę vergai šeimoje buvo išaukštinti ir paveldėjo ir užėmė geras pozicijas. But it took a lot of extra work and things that often aren't natural. Ir iš tikrųjų, kad tie vergai galėtų pasiekti tas aukštas pozicijas šeimose, jie turėjo iš tikrųjų ženkliai daugiau dirbti ir rodyti ypatingas savybės. So ultimately, Paul is saying that it's not your work as a slave, it's not your effort to remain Jewish. Ir ką Paulius bando pasakyti? Tai yra ne jūsų kaip vergų darbas, arba tai ne jūsų pastangos tapti kaip žydais. And even if you are a slave in the first century, it doesn't matter how much you work or how much you attain, you still have this part of you that isn't as high as someone else. Ir netgi jeigu jūs buvot pirmo amžiaus vergai, nesvarbu, kaip besistengtumėt, ką bedarytumėt, tas faktas, kad jūs esat vergas, visą laiką liks su jumis. Paul gets angry again and he says, basically, I wasted my time. I've wasted my time telling you about Jesus. Ir Paulius taip susinervina, kad prašo, nejaugi aš išvaiščiau savo laiką, skelbdamas jums evangeliją. He uses this word that's related to birth, that I toiled or I labored for you in Christ. Ir jisai net naudoja palyginimą su gimdymu, sako, nejaugi aš veltui kentėjau gimdymo skausmus. And Paul talks about how he's their father in Jesus, how he leads them as a teacher, as their messenger. Taip pat Paulius sako, kad jisai jaučiasi kaip tėvas jų Kristuje, kad jisai veda juos į tą tikėjimą. So Paul says that he worked hard for them, he labored for these Galatians. Paulius sako, dėl jūsų aš esu vėl esu gimdymo skausmuose. And we see the connection that how much more so did Jesus labor for the Galatians than Paul? Tačiau iš tikrųjų Jėzus daug daugiau patyrė to skausmo negu Paulius. By labor, Jesus had the right to be the firstborn son. Iškentėjęs tai, ką iškentėjo, Jėzus iš tikrųjų turėjo teisę paimti visą tą pirminio šlovę. And he gives this up for the sake of other people that have no right to it. Tačiau jis atiduoda visą tą šlovę tiems, kas yra nevertito. Okay, so just to recap, the Jewish Christians are practicing a form of racism. Tiesiog pabandykim iš visų grįžti atgal. Žydų tikintieji iš principo praktikuoja tam tikrą rasizmą. They're saying, you Greek Christians can't be a part of our family because of the way you were born, basically. Ir ką jie sako graikų tikintiesiems? Jūs negalite būti pilni mūsų šeimos nariai dėl to, kad esate graikai. And if you want to be a part of Jesus, you have to be circumcised and become Jewish. Ir jeigu norite būti Kristaus dalimi, turite būti atpjaustyti ir tapti žydais. So the main idea is about family, it's about inclusion, it's about who you're associated with. Taigi jie diskutuoja apie tą šeimos jausmą, apie buvimą dalimi kažko. The Jews are offering the Galatians membership into their group. Ir žydai siūlo graikams, galatams narystę savo ratelyje. But God is offering through Jesus sonship, the firstborn position. Tuo tarpu Dievas per Jėzų siūlo pirmgimystę per Jėzų. Okay, so we're going to end with a story. Taigi baigsime su istorija. It's a very popular story that everyone at this time would know. Tai yra populiari istorija, kuri tuo metu tikrai visiems buvo žinoma. Okay, as we said earlier, a household in the first century consisted of family, slaves, and people who worked on the land. Pirmo amžiaus tipinė šeima buvo susidėjo iš šeimos narių, žemės, kuri buvo dirbama, darbų. During Paul's life, especially Paul's parents, they would have seen how this played out, this idea of adoption. Ir Pauliaus laikais, ir ypatingai galbūt Pauliaus tėvų laikais, tas įvaikinimo mintis, turbūt buvo labai aiški.
Because at the highest level, we see that there was a scandal that involved adoption in the imperial family. Nes tuo metu net ir imperatoriaus šeimoje buvo kilęs įvaikinimo skandalas. The very first Caesar, Julius, was a Roman general. Pirmasis Romos imperatorius Cezaris buvo kareivis, buvo generolas. He was made Caesar because of his military might, his ability to conquer. Ir jis tapo Cezariu vadytoju dėl savo kovos sugebėjimų. But he married someone that wasn't Roman. Tačiau jis įvedė kažką, kas buvo ne Romėnė. And he had children who weren't, according to Roman law, able to be Caesar after him. Ir jam gimė vaikai, kurie pagal Romos įstatymus negalėjo paveldėti sostą. So we see in somewhat of a racist law, he's stuck because his children can't be Caesar after him. Taigi Julius Cezaris jisai pats pateko į romėnų rasizmo spąstus, nes jo paties vaikai negalėjo paveldėti sostą. So he has to adopt someone to become Caesar. Tai jisai turėjo kažką įvaikinti, kad tas kažkas taptų Cezariu. Surely he's going to adopt his highest general. Be abejo, jisai kaip ir turėtų įsivaikinti savo geriausią generolą. Surely he's going to adopt someone that's rich and powerful and physically strong. Kažką, kas yra turtingas, galingas ir fiziškai stiprus. But he doesn't. Tačiau jis taip nepasielgia. He adopts a weak teenager. Jisai įsivaikina silpną paauglį. From an unimportant family. Iš nesvarbios šeimos. With very little military training. Su labai silpnu kariniu išsilavinimu. And no political experience. Ir visiškai be politinės patirties. This is your new Caesar. Ir jisai sako, štai jūsų naujasis karalius. And on top of that, Caesar hardly even knew it. Ne tik, kad jisai turėjo visas tas neigiamybės, bet dar jo niekas ir nežinojo kaip žmogaus. He was adopted through Caesar's last will and testament. Jo to naujo Cezario įvaikinimas buvo paskutinis Julijaus noras prieš mirtį. In other words, Caesar said, when I die, you are going to receive an inheritance that's going to make you basically lord of the entire empire. Jis tiesiog pasakė, kai aš mirsiu, tu tapsi visos imperijos valdovu. Very, very similar to what Jesus says to the disciples. Labai panašiai Jėzus sako, Jesus said this to labai panašiai Jėzus sako savo mokiniams. And it's interesting how the word Caesar in Greek is very much related to Christ, which means Lord, essentially. Ir Cezaris graikų kalboje taip pat reiškia viešpats, kaip ir Jėzus. What's even crazier about this story is that Julius adopts Octavian, this kind of person who doesn't deserve this position at all. Kas yra keista iš tikrųjų, kad Julijus įsivaikina Octavianą, kuris iš principo visiškai nevertas tos pozicijos. And after Julius dies, Octavian becomes Caesar. Ir po Julijaus mirties Octavius tampa Cezariu. And he starts going by his previous name, Augustus, Caesar Augustus. Ir jis pradeda save vadinti pagal savo prieš tai buvusią vardą Cezarius Augustus. Augustus declares his adopted father Julius as a god. Ir Augustas paskelbė savo tėvą įtėvį Dievu. Which starts the practice of worshiping Caesar as God. Ir nuo to laiko prasideda Cezarių garbinimo tradicija. And because Augustus' father is now a god, he is now son of God. Ir taigi, kadangi Julijus tapo Dievu, tai atrodo Augustas tampa Dievo sūnumi. Think about how hard it was for Augustus to be able to say this. Įsivaizduokit, kaip Augustui turėjo būti sunku pasakyti tai. He's essentially adopted, has no rights to be adopted. Jisai yra tiesiog įvaikintas, be teisės, be tikrosios užtarnautos teisės. He becomes Caesar. Jis tampa Cezariu. And he names his adopted father as God. Ir jisai savo įtėvį pavadina Dievu. Just so he can say that he's the son of God. Ir tam, kad galėtų save pavadinti Dievo sūnumi. That's exactly what Paul is saying to these Jewish Christians. Ir būtent tai Paulius sako tiems žydų tikintiesiems. He's saying you're doing all these things and finding all these ways just to claim the sonship of God. Jūs elgiatės taip tam, kad galėtumėte save pavadinti Dievo sūnumis. And yet Paul says,
there is a Son of God, and the way you become one too is through Him. Paulius sako, bet jau yra Dievo sūnus ir tapti Dievo vaikais jūs galite tik per jį. Okay, so what? So what about this story? Nu ir ką iš tos istorijos galime pasimti? How are we actively being slaves, you and I? Mes aktyviai esame vergai, arba galime būti vergais. And if we were to stop and think about our lives, Ir jeigu sustotumėm ir pagalvotumėm savo gyvenimus, would we say, yeah, we're acting like sons of God? mes pasakytumėm taip, kad taip mes elgiamės kaip Dievo sūnus. We think, or we speak, or we live as if we know we're sons of God. Ar mes gyvename, mes kalbame, mes elgiamės taip, lygtais mes būtumėm Dievo sūnus? In other words, do we live a life that is secure, that we have been adopted? Ar mes savo gyvenime jaučiamės saugiai, jog esame įvaikinti? Is our life so secure, our adoption so secure, that we have confidence that it's true? Ar mes jaučiamės įvaikinti ir saugus, kad mūsų pasitikėjimas būtų pakankamai tvirtas? And lastly, as Paul did, are you actively adopting other people? Ir paskutinė mintis, taip kaip Paulius, ar mes aktyviai padedam, kad kiti taptų įvaikinti? Are you freely giving away this message, this truth, as if you are giving birth to new sons of God? Ar jūs noriai dalinatės tą žinią, kad galėtumėt kaip ir gimdyti tuos kitus įvaikius? Or like the Jews, are we keeping it for ourselves? Ar kaip žydai mes laikomės tai savo, tiesiog pasislėpti? And saying, no, you have to become like me in order to reach Ir my sakome, Father. ne, jeigu nori pasiekti mano tėtį, tu turi tapti toks kaip aš. So the purpose of this message Taigi iš to žinios tikslas is that Paul, there's this very specific story about how the Galatians are confusing their relationship to Christ. Paulius tiesiog bandė Galatams priminti, pabrėžti, kaip jie neteisingai supranta savo galimus santykius su Dievu. And it's really easy to think, oh, that has nothing to do with me, or it doesn't really make sense in this culture today. Ir mums pakankamai lengva būtų pagalvoti, mums tai neliečia čia toje kultūroje. But being sinful people, we all find things that we become enslaved to. Tačiau, kadangi esame nusidėjėliai, mes tikrai savo gyvenime galime rasti daug dalykų, kurie mus pavergia. But our sonship as Christians, as daughters and sons of Christ, Tačiau mūsų įsūnystė, mūsų buvimas Dievo dukromis ir sūnais, our place in God's sight is completely based off Jesus. visa tai visiškai priklauso nuo Jėzaus. And unlike the adoption of the Caesars or the first century adoptions, Ir ne taip kaip Cezariaus įvaikinimas arba tiesiog pirmo amžiaus kiti įvaikinimai. we know that it's guaranteed because we have the Spirit of God. Mes žinome, jog mūsų įvaikinimas yra tikras, nes mes turime šventąją dvasią kaip pažadą. And not only is the Spirit a guarantee of what's to come, Ir šventoji dvasia nėra tik pažadas to, kas mūsų laukia, but it's actually the power of Jesus Christ in our life to act like sons today. bet šventoji dvasia taip pat yra ir Jėzaus Kristaus jėga, kad mes jau šiandieną gyventume ir veiktume kaip Dievo vaikai. Amen.